Sveiki, bičiuliai. Nu ką, buvo dar užsukęs rytis, dar buvo užsukęs Ignas, pasikalbėjom apie daiktus ir aš jau susidėliau savo bagažą. Jei tiksliau, tai savo aprangą. Jo, tai kol kas tik tais bus aprangėlė ir ją sutalpinsiu iš tai šitą 25 litrų maišiuką, nors iš tiesų man jau užtenka tik tais pusės. Aš jį talpinau Dunojaus aprangą, jį talpinau Čilės aprangą, nebuvo jokių problemų. Tai trumpai, ką mes turim. Turim 5-11 tiek šortus, tiek kelnes. Salomono dar vienas šortus, tai žodžiu dviejų šortai. Vienos kelnes, termo rūbai, kelnes ir maikė. Trejos koinės, dviejos iš Čilės su variu. Tai vadinasi, nu jos pasižymė tai, kad nelaiko blogo kvapo. Ir vienos 5-11 koinės. Treji apatiniai ir dar ketvirti, su kuriais pats važiuosiu, tai žodžiu keturi apatiniai. Kažkur dingo mano spalvota ta skarelė, su kuria aš miegu, bet jeigu rasiu, tai pasimsiu, čia nais dabar alternatyvo. Kepuraitė, skribėlė, sandalai, kedai Salomono, 5-11 maikė ir 2 North Face maikės ir dar ketvirta maikė bus su jugo atributika. Akiniai kol kas dvieji, nežinau, dar neišsirenku, arba iš viso gal net imsiu nei iš šitų. O kažką atsakė ir žuklys turi paruošęs iš akinukų. Vienas džempas Salomono, kitas džempas bus taip pat jugo. Ir striukytė tokia šturminė nuo vėjo ir lietaus. Dar taip pat bus ir kelnės, kurios dabar cheminiam valmė yra nuo lietaus. Viskas. Daugiau nieko nereikia. Parai bus šilti, tai aš manau pagrindė, tai bus sandalai be kojinių ir tiesiog su šortais ir maikutė, nakčiai termo maikės, nu, kad netepliuoti miegmaišiuko. Nu, žodžiu, šiltas klimatas, per daug nereikia, įranga. Čianais, matau, yra baidarės, čianais Dunojaus kelionės įranga, čianais yra Čilės. Jo, tai dabar jau vieną skiltę aprangos išsirinkom. Dabar reikės dar pasipilti turistinį įrangą, elektroniką ir kitą. Tai turistinį įrangą čia jau bendrai, jau apsirinkom, susidėliojom, bet dar reikia man savo dasidėti. Ir dar elektroniką savo atsirinkti iš šito skyriaus ir iš stalčių. Skrisiu su šita kuprinytė ir viskas. Turėsim 10 kg kiekvienas, tai visai neblogai, sakykime. Ir po ryto turbūt važiuojame siūsti pigiau sandėlį. Ten visi susitiksim ir gražiai susipakuosim visus daiktus. Jie turi dėžes, putas, nu žodžiu, viską, kad saugiai supakuoti ir siūsti tiesiai į Serbiją. Tai va, kol kas tiek. Einam dabar rinktis turistinės įrangos skyrių. Visi rūbai. Uhu. Nu, čia nais va, ko trūksta, tai Darius turi atsiųsti šiandien arba rytoj jugo vieni marškinėliai ir jugo džemperiukas, kurie taip pat eis į merčą. Nu ir viskas. O čia nais atsidėjau, ką rengsius tiesiai į oro uostą skrydžiui. Daugiau kaip ir nieko nereikia. Perfekto. Okei. Taip. Palapinė, kilimėlis, mėgmaišis. Palapinė yra, kilimėlis yra, mėgmaišis dar cheminiam valymė. Ok, podukas jau yra, virtuvėlė yra, peilis, daugia funkcinis peilis. Ok, peilis yra su šakutė, daugia funkcinis yra, ledermano. Šakutė, šaukštukas yra, palapinės lopai jau įdėti, kilimėlį lopai yra. Žeptuvėliai 2 yra įdėti, ciklopas, ok. Ciklopas, čia neklystu. Ok, ciklopas yra, ciklopo baterijos 2 turiu. Uždėsim kraut. Ciklopas yra, power tape įdėta, karabinas 4x
Karabiną gal kokį vieną turiu, tai įsimėsim. Zipų turiu. Jei neklystu, čia nais. Prie dviračio skyriaus, ok. Ok, vienas karabinas, mano šveicariškas peilis. Čia nereikia. Čia Renaldo. Dar vienas pėlis, nežinau, pasimtų, gal nereikia. Ok, turis neįrangą pavoštą. Viskas, iš mano pusės viskas. Dabar lauksim dar Renaldo, Igno ir Dyčio. Na, žinoma, čia dalis, didelė dalis jų yra jau, bet jie dar turi atvežti iš savo namų. Bam! Nu va. Valandėlė ir suruošta. Mėsmalytė. Man 3 powerbankai, vieną reikės Signui paskolinti. Baterijos paprastos, baterijos GoPro, baterijos kitos GoPro. Dar čia trūksta. Trūksta šitų baterijų. Na bet jo, šitos baterijos, tai yra mano Fuji, dar viena kraunasi. Baterijų krovimo dėžutės, Fuji'o. GoPro'škės, kitos GoPro'škės. Čia visas drono setukas, drono pakrovėjai mašininis automobilinis, tos ne automobilinis ir 220, ekstra kamera, ekstra lenzė, GoPro truputį laikiklių, sektukai, lipdukai, truputį laidų, bet šiaip visi laidai pagrindiniai jau sudėti čia nais tašį, čia nais truputį iš savęs pasiėmiau. Trikojus, stovas, čia ekstra tokios daugiau su garsu, tai visokie mikrofonai, laidžiukai, truputį adapterių. Na, šitas skyrius nelabai bus naudojamas, bet dėl viso pikto. Racijytė, išorinė atmintis, hardas, tai dar reikės persikelti šitą išorinę atmintį į kitą išorinę atmintį. Čia nais yra po 10 terabaitų, o šitas jau užpildytas, tai reikia perkelti, kad turėčiau kelionį vieną. Tuščia, atsarginis telefonas, nu toks nu tas pats Huawei'us, stikas atsarginis, nu čia diškai GoPro dalykėliai, kompiuterio dėklas, žinoma jame bus ir kompiuteris vėliau. Ir kaip ir kukliai viskas, 220 dar, dvi jungtis po du lizdus, kad turėtume pasikrovimui. Nu ir viską reikės šitą kompaktiškiau sudėti, turim tuščių dėžių nuo sandalo, tai manau porą panaudosim laidam visokiem va menkniekiam susidėt, kad nesivoliotų ir nesikratytų labai. Tai va tiek. Net taip pradėjau žiūrėti į sąrašiuką. Va, elektronika, Ai, galvoju, ką čia žiūri, ta prasme, greitai. Bum, atsidariau šitą stalčius, čia viską išlaviau. Viską apsirinkau, bum, viską per pusvalanduką susidėjau ant stalo. Pasitikrinu su sąrašo, pasitikrinu kas ant stalo. Nu jo, viskas kaip ir yra. Jau mintinai žinau. Ok, elektronika užpildyta, turisnė įranga užpildyta, apranga užpildyta, lieka, nu, baidarės nesivešim, kita. Na, čia nagūrė plytė, šampuniukai, visokie knygutės, pastos, žemėlapiukai, medicina. Tai kaip ir čia susižiūrėsiu, ko dar papildomai imsiu. O jeigu čilės lapelį. Na, jo. Belieka. Tokie biurokratiniai dalykai, tai kaip bilietus persikelti į telefoną, iš telefono į kompiuterį, kad abiejose prietaisuose turėt dėl viso pikto. Tada reikia dabar, nu, jau šiandien neapsimsiu, reikia, kad COVID testų susižiūrėtų darimo ir rezervuotų Airbnb hebrytė, kad kažką surastų. Žodžiu, po biškiu dalinamės darbais, kad ne vienam žmogui viską apkrauti. O, šitas dar. Nu ką, viskas? Ką sunau? Iki Kalėdų. Iki Rugpjūčio. Gerų mindauginių ir joninių gerų. Jo, nu ką. Kada mindauginės? Ačiū, stosto gėlės. Nu. Gerai. Nu ką, viskas, tai kažkur paliksi mašiną, rasi. Jo,
Gerai. Žiūrėsim toliau. Du mėnesiai. Tai va. Nu, gerai. Ate. Ate. Nu, tai kada grįši, nežinai? Vakare. Ką? Niekada. Vakare. Čiau. Jau nebijau. Prie mūsų prisijungė mūsų šio vakaro svečias Aurimas Valujevičius. Kelionių entuziastas. 2019 metų pripažintas Lietuvos metų keliautojų, Lietuvos kolumbų 2019. Ir taip pat vlogeris. Labas Aurimas. Labas Vitalija. Ir per pandemiją ryžiasi skristi į kitą pasaulio galą. Tai kaip tas koronavirusas vis tiek jis pakoregavo tą skrydį, kaip atrodė kelionė iki Čilė sostinės Santiago? Irgi pakoregavo, kaip ir Dunojų pakoregavo, taip ir Čilė pakoregavo, nes iš tiesų ieškojau valstybės, kur visgi daugiausiai tų ugnikalnių, nes Čilė ir buvo ta ugnikalnių kelionė, bet kopti tuos aktyviausius ugnikalnius. Bet pati pradžia tai buvo mintis į Indoneziją skristi, nes visgi Indonezija yra ta valstybė, kur turi daugiausiai ugnikalnių pasaulyje. Ir tada visi planai buvo mesti į Indoneziją, bet pradėjau daugiau domėtis. Tai va, atsisveikinam su mama, vakar atsisveikinau su tėčiu, dabar čia radijai pabuvau, tau pašnekėjom, nes tėtis jau išvažiavo į sodą vakar, jau nebesusimatysim iki sekmadienio. Ar ta mama irgi po darbų išvaro į sodą, tai irgi nesusimatysim. Tai viskas. Su tėvais atsisveikinau, seneliu dar rytoj nuvešiu žemėlapį turbūt. Turėčiau spėti, arba poryt. Va, vyr referatos įrangėlę pasipildė, gabensimės į kelionę, tai bus įdomių klaimbų. Kaip ir viskas susikroviau. Dar čia nes šiukšlių. Rytoj dar Hebra atveža paskutinius likusius daiktus, nes susiskambinau susijus pigiau, tai sakė viskas, jeigu norit, kad laiku ateitų siuntiniai, tai rytoj turime išsiųsti, tai iki pietų suvažinėsim, sufasuosim ir priduosim savo mantą. Ir viskas rytoj išsiunčia po pietų ir kažkas tokio apie pirmadienį turėtų būti Serbijai pasaulių namuose mūsų visi daiktai. O mes ką, su rankiniu bagažiuku, kiekvienas turės po 10 kg, kas yra tikrai nemažai, manau užteks. Dar lakstymui tęsiasi, bet jau tuoj ir Balkanai. Ačiū, kad buvot, sumatysime rytoj.